galima iki tokie. Toni Prostranas laiko kamuolį, veržiasi pro Šarakauską, bet atgal Sinica iš toli. Trys taškai! Justas Sinica! Bet laiko dar yra. Laiko dar yra. 1 sekundė ir 40. Neptūnas nebeturi minutės per traukėlį. Juventus bandys neprasižengti ir apsiginti. Alejandro Hernandezas link krepčio, pražanga ir taškai. 75-73 ispanas pakelia ant kojų visą Alytaus areną